formatera, la gente si trova soprattutto per la prova di costruzione, su cui tanto che viene a vedere la prova di azione. Io sono il suo che io ho scritto il gioco. Kitas klausimas, šiaip iš tikrųjų dabar jau gali prisipažinti, kad personalą visi nešokėjo, ar visi atvirsti, nesvarbu kokia vieta, nesvarbu koks ten mūsų rezultatas, čia visiškai nesvarbu. Turėti galvoje kažkokį tai nusipaišus ten kažkokį planelį, kad tai ką aukščiau negu ten, nežinau, 20 arba nori 20 arba tai arba. Nu, kažkas nebūtų tikras. Nu, šie metai yra kitokie. Jų kontekstas yra kitoks. Tu negali galvoti apie tas vietas, apie tą konkuravimą visą. Aš norėjau, kad gimėtų Ukraina, o mano tikslas buvo pakliūti į finalą. Viskas vyko pagal planą. Tada kitas klausimas. Klausyk, kaip tu švęsi šiandien? Tiesiog švęsiu. Aš tiesiog švęsiu, Ramūnai. Su jumis kartu visus. Jau užkimau labai pilsą. Pagaliau po 2 savaičių atsigaldavo kūnas, nes įtampa buvo nuolatinė. Ir dabar atsigaldavo viskas. Kas kelti balus? Pradžiojant, tie komisijų balai visada būna toks nervingas dalykas, nes iš pradžių atrodo, kad niekas tų balų neskiria, paskui jų atsiranda, paskui pradėti galvoti, gal čia jų per daug arba per mažai. Kur vadu tuo metu, kai aš nežinau, 4-5 komisijos pirmos, kol atsirado pirmieji kažkai tavo sąskaitai? Įdomus momentas, kol aš supratau, kas čia vyksta, ir man jie pradėjo pataisyti. Norėjusi daugiau balų už komisijos, bet aš dabar labai labai. Kralušo orkestra, tu niekada tu dabar pradžių labai smarkiai palaikė šitą grupę ir mes matome Ukrainos vėliavėlę tavo rankose. Tada gimne buvo labai aišku, ar jie laimės. Labai pergyvenau, bet ačiū Dievui, jie laimėjo, aš tikrai dėlį pergyvenau, dėl savęs, nes Ukraina privalo laimėti, nes jie dabar yra kare, jie turėjo laimėti Euroviziją. Visom, bet klausimai. Ir kiti finalo dalyviai, vėlgi, ten tarantymų dainininkų buvo. Ta prasme, šiandieną tarantymų dainininkų buvo. Britas tas pats. Švedė, Italai. Žiemas viskas yra Ukrainos. Tai, ką padarė jie, jų kontekste, taip negalėjo būti. Tiesiog negalėjo būti kitaip. Dabar mes jau galim kalbėti apie tai, iš tikrųjų tas kontekstas čia buvo bandoma driboti bet kokios kalbos apie karą, nes konkursas nepolitinis, taip toliau. Šį vakarą man atrodo, kad jau ypač Kalušo orkestra, tas elgis, kai jie nuo scenos pasakė apie Azovstalį, apie Mariupolį. Kokia buvo atmosfera tenai, sėdint ir matant, kaip pamatų gavus? Palaikant, nes visi esame žmonės, žmogiškumas visai gyvoje vietoje. Visi buvo palaikantys ir taip negalėjo būti. Ačiū Dievui, turėjo tokią platformą, tai pasakyti garsiai. Jie papasnaudoja, ačiū Dievui, aš tokia laimėjau ir laimėjau, ir jiems taip padės nugalės mano, kaip tai gerai. Jau kitas metas Ukrainoje vyko Eurovizijoje, vykim ten, ką nors veikti? Galiu bet ką daryti, bet aš tikrai noriu vėl į Euroviziją. O čia buvo kitas mano klausimas, tai paragonumas ir atkalbė, kad gal kokiam kitam atlikėjui padėti galėtų, gal dar kažką. O kurie atlikėjų, kurie po keletą metų, arba netgi po poros metų sugrįžti tą Euroviziją, tai jums gal per anksčiau žiūrėjau šią klausimą, bet nori sugrįžti prie sceną? Žinokit, Euroviziją aš susirgau ją. Aš dabar viską suprantu, bet aš susirgau ją. Tikrai kaip kokia narė delegacijos. Tai nenusivylė? Ne, iki. Ką galiausiai norėtum pasakyti visiems tiem žmonėm, kurie žiūrėjo, balsavo šį vakarą, sirgo, skaičiau daugybę komentarų, kurių taip pat nespėjo pasakyti, bet šiuo žmonės patekinti to pasaulyje. Ačiū Jums labai, 14 diena, 14 labai geras skaičius, labai ačiū visiems už palaikymą, mūsų tikrai buvo būti finalas, mes tai padarėme, ačiū Jums visiems už palaikymą ir meilį. Lietuvių kalba nuskambėjo labai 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 prašiai. Slavo Ukrainė! Ir pirmas dalykas, kurį padarysi grįžusi. O dar po to? Nusikrausiu. Dar, o dar po to? Neturėjau kaip plano kelionės, dar kažko, nežinau. Savaitgalio Druskininkuose, ko žmonės paprastai daro? Koncertai! Kada pirmas? Nežinau. Bet bus, dabar jau bus laiko dar. Bus daug. Gerai, kadangi mūsų mikrofonai visi ne...
neveikia, tai mes tiesiog kalbame taip, nes čia viskas sugenda per Euroviziją. Čia buvo Anikaliu, ačiū jau už šitą Eurovizinę kelionę, ačiū jums, kad palaikėte, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad siuntėte geras mintis, komentarus, uždavinėjote klausimus. Ir ateikit visi jos pasitikti oro uostą. O, arba jeigu neteisit, tai koncertą būtumėte ateikite. Vieną, ką mes suprantam, tu esi laiminga, tu esi patenkinta, rezultatas yra geras.